Tęsiant mūsų pokalbį apie jautrią odą, kuperozinę odą, kaip Brigita tavo patirtį, ar dažnai turi tokių klientų, kurie turi probleminę kuperozinę odą? Tikrai dažnai, nes Lietuvoje manau, kad irgi tas pats klimatas ir mūsų bendra genetika lemia, kad mes nepaisant irgi odos tipo turime raustančią ir į kuperozę linkusią odą. Brigita pati daug metų dirbo Klaipėdoje, Pajūryje, aš pati esu iš Pajūrio. Galėtum palyginti, kaip yra Vilniuje ir kaip yra Klaipėdoje odos, kokios skiriasi jos yra panašios? Dar Vilniuje labai didelės patirties neturiu, tad palyginimai galbūt sudėtingiau, bet aišku, pats oras tai tikrai skiriasi ir net labai stipriai, nes čia yra daug sausesnis, o Klaipėdoje ženkliai drėgnesnis ir žvarbesnis ir vėjas stipresnis. Ir norisi, žinai, to skalsumo, tokios apsaugos, tokio ypatingai daug žmonės praleidžia laiko lauke. Ir tos apsaugos iš ties reikia atidžios, gerai parinktos, apgalvotos tos apsaugos. Na, o aš pas savo klientus tai iš ties matau, kad kuperozinė oda Lietuvoje ima viršų. Ir anksčiau galvojau, kažkaip būdavo gal jaunesni klientai ir jaunesnės, dabar į vyresnį amžių, bet dabar žiūriu, kuperozė nebesirenka amžiaus. Ir vis toliau ir toliau matau kuperozę, rožės. Irgi rožinių odų labai daugėja, tikrai dermatologai turi ką veikti. Tai bendroji visomoji, kartu kosmetologijai, dermatologijai sujungus mūsų tas pajėgas galime gauti iš ties gražių palaikomųjų savybių, apsaugančių savybių. Na, visiškai panaikinti kuperozę, tai jau čia turėtume pereiti jau prie lazerio, bet kuris irgi negarantuoja 100% išgydymo. Tad kas yra svarbu, turint kuperozinę ir raudonį linkusią odą, į alergijas linkusią odą, jautrią odą, kas yra labai svarbu, odos dar labiau nejautrinti. Atrodo, kaip tai padaryti, ne? Tai iš ties yra labai svarbu mityba, jau turbūt jau tą girdite visur ir visada. Na ir labai svarbu, ką naudojate savo kasdienėje priežiūroje. Aš labai džiaugiuosi, kad mes turime liniją, kurią taip pat sukūrė gydytojas Fabio Galliano. Ir su šita linija dirbu aš jau daug metų ir daugelis mūsų klientų jau daug metų naudoja šitą liniją, nes jinai yra išties įspūdinga savo ir pojūčiais, ir rezultatais. Apsauganti odą, raminanti odą apie, galiu sakyti, 90%. Dabar kyla klausimas, ar mes kuperozę išgydysim. Na, sunku pasakyti, kokia yra stadija, koks yra paveldimumas, ar tai yra genetika, ar tai yra įgimta, ar tai yra įgyta. Tai nuo daugelio faktų priklauso. Bet jeigu jau yra šitas tipas, šita problema, tai yra labai svarbu ją teisingai prižiūrėti ir saugoti, stiprinti kraujagyslių sieneles. Nenaudoti bet ko, nenaudoti produktų, kuriuose yra konservantų, silikonų, parafino, naftos ingredientų, kurie dar labiau erzina, kemša odą, na ir gali sukelti neigiamų padarinių. Labai rekomenduoju atvykti pas mus ar išsibandyti, kas dar nebandėte, mūsų CNP Rose liniją, kaip matote, jinai ir vadinasi CNP. Tai raustai į raudonį linkusi oda. Šitą liniją sudaro pienelis, tonikas, aš tik pienelio šiuo metu neturiu, pienelis, tonikas ir 2 kremai, tai yra kremas dienos ir kremas nakties, kurie yra tikrai skirtingi ir unikalūs. Labai skaniai kvepia. Tokie šiek tiek kaip rožės, bet čia rožių ekstrakto nėra, bet turi tokį tarsi. Jis yra baltas, labai lengvas, labai šiek tiek skalsus, nes norint apsaugoti odą ir gauti gilų drėkinimą, mums šiek tiek to skalsumo reikia. Tad puikiai tinka normaliam tipažui, sausam, dehidratuotam tipažui. Net ir riebiai odai galima žiemos metu. Vasaros metu CNP Rose linijos, vietoj CNP Rose linijos mes jau renkame kitą liniją. Bet žiemos metu puikiai tinka ir riebiai ir riebumą linkusią odą. Na, o naktinis kremas, tai jisai gelsvas yra, tai yra kaip vaistas. Bet tu gali nueiti parodyti žmonėm kaip tonikas prie kameros, bet kaip kremukai atrodo, šiek tiek gali užtepti, parodyti.
O aš paskaitysiu, pasakysiu, kokia yra sudėtis mūsų CNP Rose. Tai aišku, visose, čia yra, žiūrėkit, čia yra tonika roza, ne tą rodote, atsiprašau. Paimkite CNP Rose toniką. Čia truputėlį apie šitą vėliau pasakysiu. CNP Rose, kaip ir visose kitose produktuose, yra gausu hialurono rūgšties. Taip pat gausu vitamino C, nežinote, norint apsaugoti kraujagyslės, taip, mes turime naudoti produktus, kuriuose yra vitamino C. Ir šita linija veikia 24 valandas, turi apsaugantį, kaip sakyti, ne barjerą, apsauginės 24 valandas, jinai yra veiksminga. Taip, šioje sudėties CNP Rose linija yra fitosterolių, kurie apsaugo odą, veikia prieš uždegimiškai. Tai yra labai svarbu, yra ramunėlių ekstrakto, raminančiai veikia, yra vitaminas B7, inizitolis, tai yra drenavimas ir drėkinimas, taip pat mažina vitaminas B7 uždegimą. O turintiem kuperozinę, jautrę, į alergijas linkusią odą, taip pat labai svarbu mažinti uždegimus, jautrumus, taip. Ypatingai, jeigu, pavyzdžiui, turite atopinius dermatitus, peroralinius dermatitus, taip pat drąsiai galite rinktis CNP Rose linijas. Taip pat yra avižų baltymų šioje sudėtyje, kuris ramina ir veikia prieš uždegimiškai. Tai avižos, jūs žinote, kad yra tikrai žolelių visų fitoterapijoje, tai yra vienas iš pagrindinių ir dažnai taikomų ingredientų, kuris turi daug įdomųjų savybių. Ir vertingas yra, pavyzdžiui, odos priežiūrė savo drėkinančių poveikių, taip pat polisacharidas yra turtingas ir jisai ant odos yra labai švelnus. Šita linija kremai tiek dienos, tiek nakties yra labai švelnus, jų reikia labai nedaug, jie yra skalsūs ir viso šito buteliuko tikrai užtenka pakankamai ilgam laikui. Šitie kremai tiek dieninis, tiek naktinis skiriasi, jie yra skirtingi. Jeigu norite daugiau gydomojo poveikio, daugiau veiksmingumo, visada rinkitės naktinį kremą. Jeigu reikia apsaugoti odą dienos metu, einant į lauką, daugiau tokio išorinės apsaugos, rinkitės dieninį kremą. Na, o jeigu galite rinktis ir tą, tai yra apskritai puikiai puokštė jūsų odai. Tai CNP Rose linija, linkusi į kuperozinę odą, tai yra puikia apsauga, gydymas, Farmagal kompanija tai vadina kuperozinės odos gydymui skirta linija. Kremukai. Kremukų kainos tiek naktinio, tiek dieninio yra šiai dienai 92 eurai, minus 20%, tai kažkas būtų apie 75 kažkas tokio. O tonikas yra 43 eurai. Tai visai linijai arba kiekvienam produktui atskirai taip pat yra po 20% nuolaida. Ar taip, turite klausimų, jeigu neturite, matau, kad nėra klausimų, jeigu turėsite klausimų, tai parašykite apie mūsų CNP Rose liniją, išties verta jūsų dėmesio, laiko ir išbandymo. Na, o kitas tonikas, dar du kiti tonikai, kuriuos gal paminėsiu, Brigita bandė parodyti, galiu parodyti, yra labai švelnus tonikas skirtas ne tik moterim, bet ir vyram po skutimosi. Tai yra roza tonikas, kuriame yra gausu hialurono rūgšties ir rožių ekstrakto. Jisai turi tokį švelnų rožių kvapą, bet labai švelnų. Jeigu neerzina rožių kvapas, tai man tik kaip aromaterapija veikia. Jisai šiek tiek skystesnis už visus kitus Farmagal tonikus. Ir vyram po skutimosi puikiai tinka, na ir moterim kasdienė priežiūra tiek vakare, tiek ryte. Jo kaina šiai dienai irgi yra 43 eurai, labai gražus dizainas, kaip matote, stiklas netgi krentant ant grindų nelabai ir suduš, nebent ant plytelių, jeigu kristų. Bet šiaip pakankamai stiprus stiklas ir stilingas. Dabar CNP Rose jau bus kitoje pakuotėje nuo gruodžio mėnesio. Čia matote seną pakuotę, dabar turėsime eko pakuotę ir galėsite užsisakyti ir netgi, jeigu ne šiai dienai, tai kalėdom. Tai yra tikrai puikia dovana tiek vyrui, tiek žmonai, tiek mylimam žmogui, tiek draugui. Puikia dovana, nes iš ties liks patenkintas tiek vyras, tiek moteris.
Na ir dar kita problema, kurią mes dabar dažnai sprendžiam, ypatingai kas atlieka savo mezoterapijas, nes pigmentacija po vasaros turbūt paėmė daug ant viršų, taip, nes ne visi nusaugo odą su SPF kremais. Tai taip pat Farmogal kompanija yra nuostabi linija Cicipele Spots. Spots tai yra dėmių gydymas, kuri yra labai turtingos sudėties, labai stiprios sudėties. Ir naudojant šią liniją tikrai galite matyti gražius rezultatus, ypatingai kai naudojate po šviesinančių procedūrų arba atliekant šviesinančias procedūras, arba po mezoterapijos, tai jūsų efektas išliks ilgą laiką ir odą sustiprinsite pakankamai ilgam laikui. Galite irgi parodyti, kaip ta Cicipele Spots tonikas atrodo. Yra labai irgi lengvas tonikas, mano irgi vienas mėgstamiausių tonikų. Ir kas jame yra gausu, tai taip pat yra hialurono rūgšties, vitamino B6, taip pat pH pusiausvyra ir amonio eliksir hizatas įdėtas į šitą sudėtį, yra taip pat vitaminas B7, kaip ir daugelį produktų, Farmogalio produktų yra drenavimui ir drėkinimui, bei, kaip ir sakiau, piridoksinas vitaminas B6. Veikia jisai ir riebalinės liaukas, todėl galima drąsiai naudoti turint ir riebę ar mišrią odą. Cicipele Spots tonikas, visa šita linija sudaro pienelis, kuris yra šiek tiek su grūdeliais, tai turite tuo pačiu plovimą ir šveitimą, bet labai švelniais grūdeliais, tonikas, paskui yra pomažas, tai yra šveitimas ir kremukas nuo pigmentacijos. Cicipele Spots Farmogal. Tai va, tai būtų gal šitie produktų, kuriuos dar nepaminėjome pirmam laive. Tai šitą laivą mes labai trumpai pristatėm, nes labai norėjau pakalbėti apie kuperozinę odą. Iš ties kuperozinė oda yra dažna problema ir nenumokite ranką, jeigu turite jautrias odas, nes yra labai svarbu prižiūrėti šitą odą, užsiimti šitą odą, gydyti šitą odą. Nes su metais, kuo mes tampame vyresni, problemų tik didėja ir paskui yra sunku išspręsti tas problemas. Tad pasirinkdami ir naudodami teisingus produktus, teisingas procedūras, teisingus gydymus, jūs pasieksite per trumpesnį laiką gražesnius rezultatus. Nes kuo ilgesnį laiką nesigydysit, tuo reikės ilgesnio laiko skirti paskui lėšų, norint atrodyti gražiai. Tad prižiūrėkite savo odą jau, kad ir būdami nuo 25 metų, jau dabar, nelaukite rytojaus, nelaukite, kol dar bus blogiau. Bet visada galite kreiptis į Megami studiją, mums rašyti, mūsų produktus rasite Megami Shop, Facebook'e arba Instagram'e arba www.megami.lt. Ačiū už jūsų laiką, už jūsų dėmesį, ačiū Brigita, kad buvai šalia ir iki kitų susimatymų, kitų live. Primenu, kad iki gruodžio 1 vyksta Black Friday savaitė su 20% nuolaida, norint įsirinkti bet kokį produktą ar produktus. Tad lauksime jūsų sugrįžtant.